Labą dieną, gerbėjim moksleiviai. Šiandieną mokysimės su Flash programa nupiešti ir padaryti animaciją primityvę. Ir mums dabar reikia kadrų, tai F7 spausdami padidinkime iki 5. Nupieškime žmogaus galvą, akis. Nupieškim akies lėlytės. Taip. Nosį. Ausis, sakykim, tokia ausis. Sakykime, plaukai. Nu, padarykime, kad auksas spalvis. Spalvis. Va. Na ir burna turi būti. Kaip be burnos. Tai uždėkime burną. Na va. Dabar žymėkime objektą. Ctrl-C, Ctrl-V, paste impliaciją, atskreipkite dėmesį, kad flash'e tokia galimybė yra. Ir dabar bandome pakeisti kažkokius duomenis. Tai būtų, kad akis kitaip rodytų. Tai mes galime pasidaryti. Akis kitur žiūri, burna kitaip žiūri. Kita. Nu, matome, kad juodas spalvos įdėjom, tai natūralu, kad mums taip juoda ir piešia. Dar kokius pakeitimus padarome. Štai turėsim tokią animaciją. Na, ir pakeitimą padarome. Čia dar. Tai. Mėlynas. Taip. Ir raudonos lūpytės. Na va, padarėm žmogų ir dabar galime mes jį pažiūrėti animaciją jo. Tai test movie iš control ir matom, kaip jis greitai. Nu, mes galime ir lėčiau padaryti. Lėčiau tai bus, spausim šią ir padarysime kiek norim lėčiau. Aš jau galime dar greičiau padaryti. Ir spaudžiame test movie arba sparčiais klavišais Ctrl Enter. Nu va, matot, kaip jis juda žmogus. Šiuo galima pasakyti, kad po vieno karto galima sustoti. Šitie reikėtų jau programavimo elementą dėti, tai paspaudus Action, reikėtų ant šito spausti iš Action, Movie Control, Stop paspausti. Ir jis sustos paskutiniam kadre. Nu ir pabandom, kaip tai atrodo. Pažiūrėt. Tai Ctrl, Test Movie. Ir sustoja. Pat. Viskas. Taigi, ačiū uždėmesi, kad žiūrėjote.